Kalbame su Justinu Zagursku, Kauno Žalgirio komandos kapitonu. Sveikinimai su pergalė. Kokios emocijos? Ar žiūrint rezultatą, ne tik rezultatą, pergalė buvo sunki ar ne tokia sunki? Ačiū už sveikinimus. Pergalė tikrai nebuvo lengva jinai. Jeigu būtume gal įsimušę savo tas progas, gal nebūtų šiek tiek lengvesnė. Bet derbis yra derbis. Visą laiką jis būna nervingas, kovingas, su daug emocijų. Šiandien tą patį viską pamatėte. Ėjau čia duoti interviu, žmonės sakė, kad labai emocingos rungtynės, jiems patiko tai. Tai dėl to tas futzalas ir žavi. Tai visą laiką mūsų rungtynės su Vikingais būna iki paskutinių sekundžių, kovingos, emocingos ir su gražiais įvarčiais.